Tai sveiki, tai norime informuoti, kad prieš gerą valandą gavome iš profesinės sąjungos sąrašus su streike planuojančių dalyvauti darbuotojais. Tai iš viso yra sąraše 437 darbuotojai, 432 iš jų yra autobuso ar troleibuso vairuotojai, kas sudaro apie 35% visų vairuotojų dirbančių įmonėje. Didesnė dalis vairuotojų yra autobuso vairuotojai, troleibuso vairuotojų yra ženkliai mažiau. Tai reiškia, pirmadienį veikus streikui mažiausiai bus paliečiamos ir troleibuso maršrutai. Apie tolimesnę eigą, kaip ir kur keleiviai gali rasti informaciją ir pasirengti streikui, gali pristatys Loreta iš susisiekimo paslaugų. Sveiki, tai kaip ir minėjo viešojo transporto vadovas, gavome informaciją apie tai, kad streikuos būtent jų profsąjungos vairuotojai. Tai norim pažymėti tai, kad sistemoje yra, dalyvauja ne tik vienas vežėjas, yra tris vežėjus turime, tai kitų vežėjų maršrutai ir tvarkaraščiai bus užtikrinami. Atsižvelgiant į tai, kad streikuos didžioji dalis autobusų vairuotojų, troleibusų vairuotojai mažesnė dalimi streikuos, todėl jų tvarkaraščiai bus tikimės didesnė dalimi užtikrinti. Tai atsižvelgiant į tai, ką pateiks kokius galutinius sąrašus, perdėliosime tvarkaraščius ir keleivius kviečiame informaciją tikrintis judu.lt, stops.lt puslapyje, streikas.lt puslapyje ir ten rasite visą informaciją. Taip pat kviečiam labai pirmadienį prieš planuojant kelionę ją planuoti su laiko atsarga, pasitikrinti būtent aktualių maršrutų tvarkaraščius ir tokiu būdu galutis kelionės. Labą dieną visiems, aš dar iš savo pusės irgi noriu pasakyti keletą dalykų. Tai natūralu, kad labai apmaudu, kad dalis darbuotojų pasakė, kad jie nori streikuoti, nes streiko iniciatyva paskelbta dar prieš 1,5 metų ir jinai turbūt labiau reaguoja į tas aktualijas, kurios buvo prieš 1,5 metų. Tai tikrai vadovybė įdėjo daug pastangų, kad ir būtinės sąlygas gerintų darbuotojams ir visas sąlygas. Ir galiausiai jau kaip tik prieš kelias dienas vairuotojai gavo ir atlyginimus padidintus ir dar planuojama didinti. Taryba labai aiškiai skirdama papildomą finansavimą, anksčiau dar prieš streiko skelbimą išsakė, kad reikia didinti atlyginimus taip, kad pritrauktum daugiau naujų vairuotojų, kad būtų galima maršrutus plėsti ir taip toliau, kad būtų gerai uždirbantis vairuotojai daugiau uždirbtų. Tai tikrai truputėlį apmaudu, kad prieš 10 metų paskutinis bandymas streikuoti buvo, kai atlyginimai buvo ypač maži ir nemokami laiku. Šiandien mokami laiku jau daug metų iš eilės ir tikrai konkurencingus su juos turėsim. Tai tikrai noriu pakviesti pirmiausia vairuotojus nestreikuoti ir pergalvoti savo apsisprendimą ir tuos, kurie užsirašė tos 35%, nusiūlau persigalvoti ir vis dėlto užtikrinti paslaugas vilniečiams. Vilniečių, aišku, jeigu bus streikas, tai tikrai bus nepatogu. Jau minėjote, kur ieškoti visos informacijos aktualios. Aišku, viešasis transportas važiuos. Labai tikiuosi vėlgi, kad streikas nebus tokios apimties, kuris ir dabar informuotas. Prašau visus kantrybės, supratimo, o ypač kreipiuosi į viešo transporto darbuotojus, kad būtų to supratimo, kantrybės ir sugrįžimas į darbą. Matom už nugaros važiuojančios gražius naujos viešo transporto priemonės. Viešas transportas mūsų gerėja. Noriu pakviesti vilniečius į viešą transportą, o ne šaltis stotelėse.